Sport-In. Svarbu, kaip buvo vakar, tai buvo, viską pamiršom. Šiandieną yra nauja diena, nauja komanda, mes naujos, neturim pagrindinės palėjos, žaidimas vėl bus šiandieną iš naujo viskas. Ką, reikia stengtis ir kovoti, nes manau, kad visas komandos yra nugalimos, tik tai viskas priklauso nuo mūsų pačių žaidimo, nuo noro, pastangų. Ir tiek, o Jurga, tai svarbiausia, kad jinai pagytų, manau. Vakar labai sunkiai įsiliejom po Jurgos traumos į žaidimą. Buvo sunku, visom buvo šokas. Kaip buvo, tai buvo. Ar yra rezervų, kas gali pakeisti? Jurgą? Taip. Taip, yra. Manau, šiandieną varžybose tikrai va, pamatysim, tai biški pasikeis mūsų centras. Kadangi Jurga, kai atėjo, pas mus viena centro polėja išėjo žaisti į kraštą. Tai dabar ji grįš atgal į savo poziciją. Turint omeny, kaip jūs vakar sužaidėt ir turint omeny, kad Estija čia žaidžia labai gerai ir na, reiškia, kad reikia šiokios staigmenos iš jūsų pusės, kad įveikti ir na, šansai apylygus yra. Nu, manau, kad visada yra lygų šansai. Galbūt Estija šiandieną visiškai prastai atrodys, nesvarbu, kaip jos atrodė vakar ir už vakar, kad žaidė labai, labai gerai. Gal šiandieną bus ne jų diena ir jos tiesiog nesužais, o mes nuovargis, visą kitą, darysim viską, ką mokam, žaisim savo žaidimą ir parodysim, ką mes mokam geriausia. 100% savo žaidimą žaisim. Galbūt reikia tikėtis tik tai to. Ką treneriai akcentuoja prieš mačą? Ką akcentuoja? Kad viską pamiršti, kas buvo iki šios dienos ir eiti ir kovoti. Pamirškim pralaimėjimus, pamirškim pergalės, žaiskim šiandieną ir kovokim. Vakar geras sirgalių palaikymas buvo ir tikėtis kažko panašau šiandien? Galbūt šiandieną bus šiek tiek mažiau sirgalių, bet manom, kad bus vis tiek atvažiuos palaikyti mūsų.